Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą. Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Vėl aš su savo keistais makijažais. Vidury makijažą galvojau, viskas valausi, nes čia kažkokia nesąmonė. Bet galų gale man vėl visai patinka, gavas kažkas įdomaus ir gražaus. Tai va, aš vėl su tais blizgučiais kažką darau. Jie manęs nepalieka ir aš jų nepalieku ramybėj. Šiaip šiandien video planas buvo visai kitoks. Turėjau daryti transformacijos video arba bandyti atkartoti kažkieno kitko makijažą. Bet kadangi nenusprendžiau, ką daryti, į ką transformuotis, tai manau visai nebloga idėja šovė galvą pašnekėti apie pervertintus produktus. Aš kadangi turiu nemažai brangesnių produktų ir šiaip turiu gan nemažai produktų, žinot, aš visada pasidalinu visiškai man nepatinkančiais produktais, kurie netlieka savo darbo, kurie yra neverti savo pinigų, tai šį kartą noriu pasidalinti produktais, kurie galbūt man patinka, kurie galbūt yra visai nieko, bet tiesiog aš manau, kad jie yra žiauriai pervertinti, žmonės kažkodėl juos myli labiau nei turėtų mano nuomonę ir kad už šitus produktus galima rasti kur kas geresnių produktų, kurie yra arba irgi brangus, bet atlieka geresnį darbą, arba yra kur kas pigesni ir atlieka tokį patį gerą darbą. Tai šiandien nusprendžiau pašnekėti apie top 5, kadangi savo kanale tokį dalyką darau pirmą kartą, tai galvoju, pabandysiu padaryti tokį kaip eksperimentą, vėliau žiūrėsiu. Ir šią savaitę yra tik tais vienas video, keliu tik vieną video, tai atsiprašau tų, kas laukite antro video ir sulaukite tik vieno šį sekmadienį. Nuo kitos savaitės vėl pasistengsiu filmuoti 2 kartus per savaitę, tiesiog kad turėjau gan prastą odos būklę ir šiaip nelabai buvo įkvėpimas. Žinot, tie visi kartą į mėnesį ateinantis moteriški dalykai man šiek tiek pakišo nuotaikai koją ir nusprendžiau nieko nefilmuoti. Tai vat šiandien su labai labai gera nuotaika, kadangi jau išsirinkome ežiuką su Danieliu praktiškai po mėnesio. Tikiuosi, jeigu viskas bus kaip planuota, turėtume gauti ežiuką ir turėti pagaliau kartu gyvūnėlį, ko jau labai senai norime, bet vis neturėjom galimybės įsigyti ir va pagaliau gausim. Tai jau išsirinkome ežiuką, tai iš karto ir nuotaika geresnė ir gavau dar siuntinį šiandien tėvų. Nu, tiksliau šią naktį. Turėjo atvažiuoti vakar dieną, atvažiavo šiandien 5 ryto. Tai bet labai džiugiuosi, kad gavau 26, man atrodo, knygas, tai nekantrauju pradėti jų skaityti ir net nežinau, nuo kurios čia pradėti ir ką vėliau skaityti, jau atrodo, noris viską planuoti. Man atrodo, kad galime šokti į video ir šnekėti apie galbūt gerus, bet pervertintus labai produktus, kurie, mano nuomonė, nėra verti savo pinigų arba kurių tiesiog antrą kartą gal nepirkčiau, rinkčiausi vietų jų kažką kito ir geresnio. Pirmas produktas yra iš Kat Von D Lock It sausa fiksuojama pudra, štai šita. Ačiū Dievui, aš turiu mažą kelioninį dydį ir nepirkau pilno dydžio, nes man šita pudra nuoširdžiai visiškai nepaliko jokio įspūdžio. Mano makiažas vis tiek, sakykim, prie nosies ar po akim šiek tiek subėga, būna apkrautas. Nežinau kodėl, bet šita pudra man visiškai nėra tokia gera, kaip visi giria ir nėra verta savo kainos. Galbūt savo darbą ir atlieka, bet manau, kad jeigu mano oda būtų šiek tiek riebesnė, makiažą visiškai neužfiksuotų ir jisai bėgtų tiesiog. Vieto jo, ką rinkčiausi, vieną, jeigu norit brangesnį, kitą, jeigu norit pigesnį. Jeigu brangesnį, tai aišku, Laura Mercier, man šita pudra iš tikrųjų yra viena geriausia. Žinau, kad irgi labai daug kas mano, kad tai yra pervertintas produktas, bet man labai patinka, užfiksuoja bet kokį šlapią produktą ir tikrai išsilaiko makiažas, galima ir beikinti košį, dažnai nedarau, bet galima tai daryti, nepalieka jokio baltumo po akim ar bet kur kitur ant veido. Nu, vien žodžiu, man labai patinka, bet tai yra jau irgi brangesnis produktas, o jeigu pigesnis, man labai patinka iš RCMA. Šita sausa pudra yra tikrai labai pigi palyginus, jos užtenka belenkiek, tarsi aš jos tikrai naudojus žiauriai daug ir pasižiūrėkit, kiek tik tais esu išnaudojus. Šita galbūt šiek tiek baltumą palieka, bet vis tiek fiksuoja ir atlieka savo darbą, mano nuomonė, kur kas geriau nei šitas produktas. Antras produktas, apie kurį noriu pašnekėti, tai yra bronzeris. Ir jisai yra, žinau, kad šitą bronzerį labai daug kas dievina ir myli ir apie jį šneka ir taip toliau. Man jisai irgi visai patinka, bet nėra ypatingai geras iš tikrųjų. Ir aš tiesiog nesuprantu, kodėl žmonėms jisai taip patinka, nes tikrai mano nuomonė yra kur kas daug geresnių bronzerių, kurių žmonės taip negiria kaip šito. Tai yra iš Hoola Benefit štai šitas bronzeris. Irgi aš jį
turiu mini versiją ir irgi džiaugiuosi labai dėl to, nes mano nuomonė, šitas, aš dabar irgi esu su juo pasidažęs. Visų pirma, tai labai labai byra, per daug pigmentuotas šitas bronzeris, man bent jau, aš su juo turiu taip atsargiai bronzinti veidą, nes tikrai laisvai galiu prisidirbti ir vėliau neišsklaidyti ir lieka plėmai. Tiesiog man šitas bronzeris nėra toks geras. Man jisai patinka, aš jį naudoju, bet labai labai retai paimu ir dažniausiai tik tada, kai noriu tiesiog pakeisti produktus, kad nesidažyt vien su tais pačiais. Jisai irgi nėra pigus ir ką vieto jo galiu rekomenduoti, tai pavyzdžiui, man 100 kartų labiau patinka štai šitas Too Faced bronzeris, kurį žinot, kad aš jau pamilau. Ir net spalvos, kaip matot, tikrai man bent jau Too Faced yra, nu, kur kas gražesnis ir šaltesnis. Ir pagal spalvą, manau, šitas tiktų tikrai kur kas daugiau merginų nei šis, kadangi jisai yra šiek tiek šaltesnis ir jisai sklaidosi kaip sviestas, irgi yra matinis. Nu, man jisai labai patinka, neapkrauna odos, juo galima ir pakontūruot, kadangi jisai yra tokio šalto atspalio, nu vienu žodžiu. Jeigu reikėtų rinktis, tai šitą iš karto mesčiau lauk ir tai tiesiog pasilikčiau šitą. O jeigu kalbant apie pigesnę versiją, nes vis tiek abudu nėra pigus, tai aišku rekomenduočiau iš Physicians Formula Butter Bronzer. Jisai nėra matinis, jisai yra šiek tiek švytintis, bet tikrai nepasakyčiau, kad merginos, kurios mėgsta tik tais matinius bronzerius, nemėgs šito. Nes nėra taip, kad jisai paliktų labai didelį švytėjimą ant veido ar kažkokius blizgučius. Aš kartais net pamirštu, kad jisai nėra matinis, nes jisai ant veido atrodo tiesiog natūraliai. Tada kitas produktas, apie kurį noriu pašnekėti, tai yra iš Natašos Denonos ir tai yra skaistalai, būtent štai šiti. Kai juos pirkau, tikėjausi, kad bus kažkas wow. Man gražus skaistalai veidui ir įvaizdžiui iš karto priduoda tokį akcentą ir gali visą veidą iš negyvo visiškai paversti į žiauriai gyvą tokį švytinti gaivų veidą. Tai aš irgi esu šiandien su šitais skaistalais pasidažęs ir jie atrodo visai neblogai, bet iš tikrųjų tai jų beveik net nesimato ant odos. Pirmas dalykas, pavyzdžiui, šita spalva čia yra skaistalai, bet man šita spalva labiau primena kaip kokį švytinti iluminatorių. Tai nėra tie skaistalai, už kuriuos aš dar kartą mokėčiau tokią sumą ir rimčiau, sakykim, šitų kažkokias kitas spalvas. Aš manau, kad kaina yra visiškai netitinkanti kokybės ir aš iš jų nesulaukiau tikrai nieko ypatingo. O ką galėčiau vietoj jų rekomenduoti, tai irgi iš Physicians Formula Butter Blush. Spalva yra labai natūrali. Jie nėra matiniai, bet nėra išvytintis. Irgi, sakyčiau, atrodo natūraliai. Ir labai gražiai pasidengia ir susilieja su kitais produktais ant veido. Ir tada kiti skaistalai jau, kurie, sakyčiau, man šiek tiek atitiktų miksą šitų dviejų maišant, nes šitas yra gan blizgus, o šitas yra gan matinis, o čia toks, sakyčiau, yra kaip miksas, tai yra iš Wet n Wild štai šitie skaistalai. Čia buvo mano praeitos vasaros visiškai favoritai, aš juos naudodavau visada, visur, kiekvienam įvaizdį, kiekvieną mielą dieną, kai dažydavaus. Man net nereikėdavo iluminatoriaus, kai juos naudodavau, bet jie ir nepriduoda per daug to švytėjimo. Kartais užtenka nusipirkti tikrai visiškai nebrangų produktą ir gauti beveik geresnė kokybė. Tada turiu vieną kaip ir iluminatorių, bet tai yra paletė, bet aš noriu apie ją pašnekėti bendrai ir aš neturėsiu produktų, kuris grinai ją pakeistų, bet turiu porą šiaip labai gerų iluminatorių. Aš šitos paletės labai norėjau, nes labai norėjau pabandyti Anastasia Beverly Hills kažkokį iluminatorių. Žinau vieną, kurio dar nebandžiau, bet kurį vis dar noriu pamėginti, bet šį išbandžius aš iš tikrųjų kiek nusivyliau vien dėl to, kiek aš daug tikėjausi iš to produkto. Tai yra Sugar Glow Kit iš Anastasia Beverly Hills. Joje yra 4 spalvos iluminatorių. Šiandien aš irgi esu pasidažiusi su štai šita spalva ir atrodo, nu, tikrai gražiai ir tikrai matosi toks neblogas spindėjimas. Aš galvojau, kad šitos paletės iluminavimas bus kažkoks išskirtinis, kažkoks tikrai labai ypatingas. Galvojau, kad bus gražus švytėjimas, neturės blizgučių, neparyškins veidą dėl visokių trūkumų ir taip toliau. Bet iš tikrųjų, tai praktiškai visi šitie dalykai netitinka. Švytėjimas yra šiaip tikrai neblogas, bet net ir su oda taip gražiai nesusilieja ir neišsisklaido. Nemoku net paaiškinti, tiesiog nepasidengia taip tolygiai. Ir šitie, pavyzdžiui, du iluminatoriai, kurie turi mažai blizgučių, jie vis tiek išryškina veido nelygumus. O šitie du turi daug blizgučių ir, nu,
tikrai nėra man tokie ypatingi. Bet turiu tris, kurie mano nuomonė yra geresni nei šitą paletę. Tai vienas iš jų, tai čia irgi yra paletė iš Nixo, štai šita. Šita paletė turi šiek tiek blizgučių, šiek tiek tų celų blizgučių, bet vis tiek padažo tikrai labai panašiai kaip ir ta Anastasia Sugar Glow Kit paletė, tikrai labai panašiai. Tada, žinoma, aš negaliu neparekomenduoti Wet n Wild. Man jis labai patinka ir jo kokybė yra gera ir šiaip vieni mano, manau, mėgstamiausių iluminatorių šitai yra. O dar grįžtant prie brangesnių, jeigu jau, sakykim, labai norit išmėginti kažką brangesnio ir galvojat, kam čia verta skirti pinigus, tai aš negaliu paaiškinti, kokio yra grožio, kaip nesveikai atrodo ant degusios odos, kokį gražų suteikia švytėjimą. Aš šitą pirkau produktą kartu rinkinį su Fenty Blizgiu, tai jeigu turit galimybę nusipirkti šitą iluminatorių kartu su Fenty Blizgiu, tikrai rekomenduoju, visiškai verta, nes gausite nesveikai gerą blizgį, jis yra vienas iš mano favoritų ir mano viena iš geriausių iluminatorių. Tai va, o šiaip visus produktus, kuriuos va čia paminėjau ir spalvas ir visa kita, tai paliksiu apačioje, tai aprašyme visada viską rasit. Ir paskutinis produktas, kuris mano nuomonė yra labai jokingai pervertintas, nors buvo momentas, kai man jisai labai patiko, bet dabar pagalvojus, man jis patiko iš viso laiko, kiek aš jį turėjau, gal 5 minutes, tai nerekomenduoju iš tikrųjų šito produkto. Aišku, galit nusipirkti, nes tai nėra blogas produktas, bet tiesiog mano nuomonė, jisai yra toks pervertintas, nes aš nesuprantu, kodėl žmonės jį taip myli. Nu, tikrai nesuprantu. Tai yra iš Benefit Bad Girl Bang štai šitas tušas. Aš, kai jį tik nusipirkau, galvojau, nu va, bus geriausias tušas, nes man labai patiko jo plunksna ar šepetėlis, nes jisai nėra per didelis, galvojau, oi, bus labai geras. Nes kiek žinau, jis yra gan atsparus vandeniui ir dėl šito gan pritariu, bet po kiek laiko jis man pradėjo trupėti, tai pačiai pradžiai tai jo išsilaikydavo ilgai ir šiaip nebūdavo taip, kad pasilikdavo štampas ant vokų, bet jisai pradėdavo trupėti po kažkiek laiko. Tiek žmonės jį visada gyrė, visi myli, žinau, kad tikrai daug kieno jis yra mėgstamiausias tušas, bet aš nuo pat pradžių turėjau tiek problemų, nes taip nekokybiškai padažydavo blakstienas, aš jau ir taip daug neturiu, bet jas vis tiek visas tas mano 5 blakstienas sulipindavo. Būdavo jos tokios perkrautos, jisai būdavo man per daug šlapęs ir skystas, nu labai labai nekokybiškai jas padažydavo, o po to net nežinau po kiek laiko, bet po gan nemažai laiko jisai man šiek tiek pradėjo džiūti ir va tada man jisai labai patiko, nežinau, savaitę laiko gal, ir šiandien pasidažiau ir jisai buvo ant tiek sudžiuvęs, kad toks jausmas, kad aš jau jį 2-3 metus naudoju. O jeigu be jo, ką galėčiau pasiūlyti, tai praktiškai štai šitą L'Oreal Paradise tušą, man jisai labai irgi patinka, labai panašus, tik tais, kad jo yra visiškai kitokia plunksna, bet labai labai kokybiškas ir geras tušas, man jisai patinka, tai vietojo šitą, taip pat iš NARS Klimakso štai šitas tušas, jisai galbūt yra šiek tiek kitoks, jo plunksna yra tikrai gan didesnė, tai jeigu mėgsta tokias kaip to Benefit tušo plunksnas, tai šitas galbūt nepatiks, bet irgi geras tušas man patinka, tada labai į šitą tušą panašus tušas yra išmilkštai šitas. Jo plunksna galbūt atrodo didesnė, bet su juo nėra taip sunku padažyti blakstienas, kaip sakykim su tuo NARS tušu. Ir tada paskutinis irgi iš Benefit tušas, bet kuris mano nuomonė yra 100 kartų geresnis, nes jis apskritai yra mano pats mėgstamiausias visų laikų tušas, tai yra iš Benefit Roller Lash. Ir jo plunksna yra irgi mažytė, jeigu jums patinka tokios mažesnės plunksnos. Tai tada 100 milijonų % rekomenduoju labiau šitą. Galbūt jisai nesuteiks tiek daug apimties ir jisai šiaip gan greit džiūna, tai su juo reikia tikrai labai greitai dirbti, bet padažys blakstienas tikrai kur kas labiau kokybiškai nei tas Benefit tušas, tai bet kurį vat iš šitų tušo aš vis tiek rekomenduoju labiau nei šį. Praktiškai jie yra labai panašios kainos, nu ir šitas L'Oreal aišku yra kur kas pigesnis. Tai va, tai greit papasakau jums apie produktus. Aišku, čia yra tik mano nuomonė. Tai gali būt, kad jūsų nuomonė apie bet kuriuos šitus produktus bus visai kita. Bet aš norėjau pasidalinti savo įžvalgom ir savo rekomendacijom kaip visada. Tai tikiuosi, kad jums patiko, buvo naudinga ir įdomu. Jeigu norėtume daugiau kažkokių panašių video su pervertintais, nuvertintais produktais ar kažko panašaus, tai irgi man praneškit ir aš padarysiu tokių video daugiau. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote ir tikiuosi susitiksime kitame video. Ciao!